Džiaugiamės galėdami atidaryti Šiluvos piligrimų centre Rūtos Onos Čigriejūtės grafikos parodą Adelė Dirsytė. Šiandien kartu su mumis prieš pat parodos atidarymą kartu yra Rūta Ona. Norėtumėm jūsų paklausti, ką jums reiškia pirmą kartą surengti parodą Adelė Dirsytė Šiluvoje. Na, be abejo, yra labai smagu. Šiluva yra, kaip žinia, labai svarbus Lietuvos piligrimų centras. Ir Adelė yra tas žmogus, kuris turbūt norėtų, kad taip atsitiktų, kad būtų skleidžiama žinia apie ją, apie jos maldaknygę, apie jos pasišventimą, ištikimybę Dievui. Tai čia yra, kaip sakant, gal net ne aš renkuosi, tas kelias taip veda ir... Ir tiesiog žiūrėsim, kas bus toliau. Man yra tiesiog smagu ir aš noriu stebėti, kaip Adelės kelias eis toliau. Nes aš iki šito darbo, aš nelabai žinojau, kas jinai yra. Tai jeigu aš sužinojau, kažkas dar sužinos, nu bus smagu. Šios iliustracijos yra sukurtos knygai Adelė Dirsytė. Tačiau pirmą kartą yra surengta paroda. Kaip manote, kaip paroda būtent prisidės prie Adelės Dirsytės pamaldumo? Tiesiog aš galvoju, kad kiekvienas žmogus, kuris papasako šitą istoriją apie Adelę, prisideda prie to misionieriško tokio darbo. O piešinys taip pat yra pasakojimo būdas. Taip kaip liaudės dainos ar liaudės pasakojimai sklinda iš lūpų į lūpas, prisidėdami vienas vienu ten žodeliu, kitas kitu, ten kažkas pasikeičia, tokie susikūrė mitai. Tai aš manau, kuo daugiau žmonių papasakos įvairiais būdais, tuo sklis ta žinia. Tai tiek ir manau, kad tuo ir prisidės. Kokia būtų žinia šios parodos? Galbūt galėtumėt pasakyti keliais žodžiais. Tai turbūt panašiai jau ir pasakiau, kad tai yra paskatinčiau pasidomėti. Pasidomėti, kas yra Adelė ir kaip jinai, kokiu keliu jinai ėjo. Ir kokiu keliu jinai buvo vedama. Nepriklausomo nuo to, kaip jinai planavo tą savo kelią. Kas jai galų gale atsitinka. Koks jos santykis su Dievu ir ko galime iš jos pasimokyti. Taip, jūsų iliustracijos labai jautriai prisiliečia būtent prie jos gyvenimo ir perteikia būtent šį jos gyvenimo trapumą. Kur galima bus pamatyti, kokia kelionė laukia šitos parodos? Iš tikrųjų, dar kol kas nežinau, turiu keletą planų, bet reikia tartis. Tartis. Aš tikiuosi, kad ta paroda dabar jinai yra įrėminta, sutvarkyta iš tos būklės, kai buvo ruoštas spaudai. Ir tiesiog bandysiu Vilniui turbūt. Jūs galima kviestis turbūt jūsų parodą į vairias vietas. Aš manau, kad taip, kad galima kviestis, kur kas nori, ką domina. Nes iš tikrųjų čia man atrodo, kad ne tiek mano ta paroda, kiek yra svarbi žinia apie Adelę. Džiaugiamės galėdami šį sekmadienį, kada ką tik ryte įvyko žygis už laisvę nuo Katauskių į Šiluvą, atidaryti šią parodą, kurią būtų galima kiekvienam aplankyti iki pat rugsėjo 11 dienos. Būtent rugsėjo 11 šeštadienį atlaidų metu 13:30 bus uždarimo renginys. Taigi kviečiame į šį renginį taip pat daugiau išgirsti apie Adelės Dirsytės gyvenimą. Iki kito susitikimo.